Jeigu jau taip nutiko, kad mokykloje ar darželėje, restorane ar kavinėje tiesiog nesuvalgėte maisto, arba prekybos centre maisto prekės galiojimo terminas baigėsi, šios atliekos, kaip daugelis tikriausiai galvojate, nenukeliauja į šiukšliadėžę. Yra įmonės, kurios užsiima tokių atliekų surinkimu. Vienoje jų veikiančioje jau 14 metus, kaip tik ir lankomės. Norint suvokti darbų apimtis, pirmiausia teiraujamės, kiek per dieną vietų, iš kurių surenkamos maisto atliekos įmonė aptarnauja. Jeigu taip pasakyti konkrečiai, yra skaičiai, kad per dieną mes aptarnaujame iki 850 objektų. Kokias maisto atliekas įmonės darbuotojai dažniausiai surenka? Pagrindinė mūsų žaliava maisto atliekų yra gyvūnės kilmės, ar ne? Ir jeigu taip ir skirstama į augalinės kilmės, ar ne, vaisiai, daržovės, paprastai vidurkis yra iki 130 tonų per dieną. Maisto atliekų surinkimo bazėje po pietų pats darbymetis. Darbuotojai dirba tarsi turėdami reaktyvinius motoriukus. Tik spėk žiūrėti, filmuoti ir stebėtis. Automobiliai važiuoja vienas po kito, maisto atliekos iškraunamos žaibiškų greičių. Kas toliau? Jos yra suverčiamas į bendrą krūvą. Tada, sakykime, iš tos krūvos transporto priemonė, tam frontalinių krautuvų, yra pervežiamas į specialų depakavimo įrengimą. Įrengimas yra skirtas atskirti pakuotę nuo joje esančio turinio. Kada pakuotė yra atskiriama nuo turinio, ji keliauja specialiu presu per konvejerį į tam tikrą talpą, kuri paskui įvežama į deginimą. O kas liečia patį turinį esantį joje, jis yra padaromas su, sakykime, vienalytę masę, kuri keliauja į 100 tonų talpo cisterną. Ten jau tada laukia, kaip sakant, mūsų partnerių, kurie atvažiuoja, pasikrauna tą vienalytę masę ir toliau ta masė yra transportuojama į biodujų jėgainę. Ir sekančiam etapui elektros ir šilumos panaudojimui. Išgirdote teisingai, surinktos ir apdirbtos maisto atliekos tampa biodujomis, kurios vėliau dar kartą pasitarnauja gyventojams, kuriems beje turime gerų žinių. Jau visai netrukus gyvenantieji daugiabučiuose turės galimybę tokias atliekas kompostuoti. Jau turime Vilniaus mieste tam skirtus konteinerius, kurie šiuo metu yra uždaryti. Kita vertus, aišku, turime ir Europos Sąjungos reikalavimus, kad prie to reikia pereiti ir atskiras surinkimas yra būtinas. Bet matyti svarbiausia, kad mes visi suvokiam, kad tai yra vienas iš svarbiausių sprendinių atliekų tvarkymo sistemoje, tai yra būtent pradėti maisto atliekas tvarkytis atskirai, iš jų atgaunant gerasias savybes, sugražinant į gamtą tai, kas gali būti panaudojama. Nepatikėsite, bet yra entuziastų, kurie maisto atliekas jau dabar kompostuoja, tiesiog gyvendami daugiabutyje. Susipažinkite su Milda. Mergina veda laidą vienoje radijos stočių būtent ekologijos temomis ir pakalbinusi vieną pašnekovę užsikrėtė idėją, kuri iš pat pradžių atrodė itin keista dėl vieno kompostavimui būtino gyvio. Aš užsisakiau tos liekus, man jos atsiuntė, aš pasidėjau tą kibiriuką ir galvoju, gal man jau tikrai stogas truputį dėl tos ekologijos važiuoja. Tai buvo tokia idėja, kad taigi pastatė tos konteinerius maisto atliekų bus galima jais toj naudotis, bet neaišku kada, nes privalu bus tai daryti nuo 25-ųjų, tai dar 5 metai, o per metus žmogus surenka maisto atliekų 170 kg, tokia vidutinė statistika, tai maždaug vone. Tai kiek per 5 metus. Į tą maišą žiūriu kaip tiesiog į dar vieną šiukšliadėžę, į kurią metu organinės atliekas, o ne kaip į savo gyvūnėlius, kuriuos aš ten bučiuočiau, myluočiau. Aš mėnesį laiko taip bandžiausi. Iš pradžių galvojau, kad gal nesąmonė namuose, nes kol dar nelabai mokėjau, kaip ten sutvarkyti, tai ir kvapo buvo šiek tiek ten po kelių dienų. Bet paskui po to mėnesio visgi nusprendžiau, kad prasmė labai didelė, nes ir šiukšlių tų buitinių atliekų pamažėjo. Ir šiaip tada jautiesi kažkaip ramiau viduje, kad tu toks tarsi ekologiškai atsakingas esi ir tų visų lobelių, žievelių neišmeti pūti ir išskirti metano dujas, bet tvarkingai sutvarkai ir va. Ir tada nusprendžiu tęsti šitą kompostavimą. Kodėl Milda apskritai taip domisi ekologija? Man galbūt nepavyksta visai gyventi be plastiko, nepavyksta visiškai nepirkti greitosios mados drabužių, nors stengiasi, bet aš galbūt galiu tam tikrus dalykus daryti. Pavyzdžiui, atsakingai rūšiuoti, atsakingai kompostuoti maisto atliekas, tai tiesiog man svarbu vieta, kurioje aš gyvenu ir man atrodo kiekvienas mūsų prisideda prie tos gerovės. Mes kiekvienas kūrime, tai aš nusprendžiau gal mažiau bumbėti, tiesiog pati imti ir daryti, kas man pavyksta, kas nepavyksta, bet
Tiesiog mažai žingsneliais daryti kuo daugiau, kad būtų kuo švariau mūsų planetoje.